Jo, tai klausimas, ar reikia laikytis įstatymo arba vyriausybės nutarimo, jeigu jis nepatinka? Reikia prisiminti praeitį. Ir analizuojant praeitį, tu matai ateitį. Nu, turbūt mano amžiaus ir jaunesni daug žmonės tarnavo tarybiniai kariuomeniai, nu, sovietiniai dabar vadinamui. Ir ten buvo devizas. Jeigu tau nepatinka vado nurodymas, tu turi jį įvykdyti, o po to apskusti. Žino tą. Tai sakykite, kaip mes dabar gyvenam. Kaip tarybiniai kariuomeniai įvykdyti, a paskui jau gali apskusti. O kas iš to? Aš sakyčiau, kad čia turi būti abipusis bendravimas, kad tie, kurie yra aukštoje valdžioje, turi turėti nuojautą, ko nori tauta. Konstitucija aiškiai sako, kad valstybę kuria ir valdo tauta, suverenas yra tauta. Tai šiaip, jeigu aukščiausia vidutinė valdžia elgtųsi, suprasdama, ko nori tauta, tai nieka tokių situacijų nebūtų. Dabar tauta, aišku, irgi, tai yra masė žmonių. Ir vieni taip pat nepakantus ir nori greičiau pertvarkos, kurios jau ilgai nėra. O dabar pagrindinis valdžios negatyvas, tai yra noras viską sureguliuoti. Taip, reikia laikytis tų įstatymų arba nutarimų, bet reikia ir pasigilinti apie tuos įstatymus daugiau. Mes puikiai žinom, kad dabar yra nebe karantinas, o ekstremali padėtis. Ir mes turime vadovautis būtent įstatymu, o ne jokių įsakymų, nes šiuo metu joks įsakymas nėra aukščiau už įstatymą. Ir mes tiesiog turim žinoti savo teisės, manau. Nepateisinu jokių ten tų akmenų mėtymų, jokių smurto protrūkių ir panašiai, jokios agresijos nepateisinu visiškai. Bet reikia galvoti, kas tai iššaukia. O tai iššaukia būtent kažkokie tai valdžios atitinkami sprendimai, kurie nemanau, kad yra kai kurie ir adekvatus. Ir tas žmonių skirstimas tikrai yra ne vietų ir ne laiku. O tos, pavyzdžiui, kaip reaguoti tokias tas įmonės arba firmas, kurios pareiškia, kad mes nesilaikysim, reiškia, to įstatymo, jeigu bus taip ir vyriausybės nutarimo, turbūt apie vyriausybės nutarimą dabar čia daugiau kalba eina. Kaip juos reaguoti tada reikėtų? Ar jie čia, kaip sąžiningai elgiasi, ar jeigu man nepatinka, tai reiškia, aš galiu nesilaikyti, ar kaip yra? Jie tiesiog vadovaujasi konstitucijoje, kurioje aiškiai rašom, kad negali būti jokių diskriminacijų, jokių žmogaus laisvų suvaržymų ir panašiai, nes, logiškai pagalvojus, ar ne, kodėl dabar, sveiki žmonės turi būti kažkur tai atribuoti, ar ne, nuo kažko tai. Mes gerbėm kiekvienų, bent jau aš asmeniškai. Aš gerbiu kiekvieno žmogaus pasirinkimo teisę, ten ar skiepytis, ar nesiskiepyti, ir aš nematau, ir neskirstau žmonių, ta prasme. Tai labai sveikintina tokie įmonių darbuotojai arba kažkas, kurie taip pat nusprendė neskirstyti žmonių. Ar reikia laikytis įstatymų arba vyriausybės nutarimų, jeigu jie nepatinka? Taip, kažkiek tai reikia, bet per didelis spaudimas. Taip. Didelis spaudimas. Ir biškyti nenormalus spaudimas. Sakot, kažkaip kitaip turėtų būti. Taip. Bet ar reikia tų įstatymų laikytis ar ne? Tai ta prasme, Taip, reikia, bet tie įstatymai yra ne pagal, ne tokie, ne taip, kad atsižvelgti žmonių nuomonė, į žmonių norus. Per, ne tokie originalų. O kaip, kaip reaguoti tokias įmonės, firmas, kurios pareiškia, kad nesilaikys to nutarimo? Kaip į tokius, ar jie taip gali taip žmonės elgtis? Gal vis dėlto ne. Negalėtų. Reiktų laikytis tų įstatymų, bet biškyti koreguoti. Čia toks subtilus klausimas iš tikrųjų, kada apriboja pasirinkimą, tai kaip ir turėtumėm laikytis pagal viską įstatymų.
Bet kuomet atribuoja mūsų laisvės ir teisės rinktis, aš kadangi pat irgi esu dar kol kas nesiskiepijusi ir manau, kad turėtų pasilikti tą laisvę rinktis, ar čia man skiepytis ar ne, kuomet tas skiepas yra tik eksperimentinis, jisai nėra tikslus, kas su juo toliau bus, kaip mūsų organizmai juos reaguos, tai vat dėl to. O kaip tada vertinti tą verslą, pavyzdžiui, kuris pasakė, kad mes nesilaikysim tų vyriausybės nutarimų? Čia turbūt kiekvienas nuo savęs, na, aš sveikinu, jeigu iš tikrųjų darbdarys neverčia darbuotojo skiepytis ir vien negrasina to, kad tu išeisi iš darbo, nors aplinkui aš esu iš aplinkinės aplinkos girdėjęs, kad darbdarys yra pasakęs, arba skiepės, arba išeini į darbą, nu taip yra, nemanau, kad čia yra teisinga. Ne, nu tai jeigu nepatinka nutarimai, taip, aš suprantu, bet čia su tais skiepais irgi išėjo negerai, dabar žmonės užversytais skiepais, nu aš pasiskiepinau du kartus, bet man po antro šiekio tiek blogai, aš onkologinis ligonis, ir man tiek blogai, kad aš vos paeinu. Aš va paeinu 5-6 metrus atstoju, aš dūstu. Ir vat nuo antro skiepo. Nu, tai aišku, suprantu žmonės. Bet su įstatymais kaip, su tais nutarimais, ar reikia jų laikytis, ar? Nu, aišku, reiktų laikytis nutarimus, bet dėl tų skiepų, tai čia žiauriai, kad sakė, neįleisi parduotuvės, kad atsieis, kad reiškia, ten autobusai negalėsi lipti. Na, bet žinos, kaip yra. Aišku, čia su valdžia nepasiginčiasi. Galbūt reikia prieštarauti šiek tiek, žiūrint, koks tas nutarimas. Va ir dabar šiek tiek paprieštaravo žmonės, tai sumažino. Prašau, jau galima į autobusą bus įlipti, ką ten dar kažką galima. Aš nežinau, aš už žmonės. Vis vien kiekvienas mes turim savo nuomonę ir tu gali ir vakar buvo tas streikas vadinamasis, nu ar jis padės, nieko, taip kaip mes nuspręsim kiekvienas atskirai, taip ir bus. Nežinau, čia galbūt turi tokią svarstyklės, jeigu parduotuvės darbuotojai nesilaikis ir jų viršininkai, tai labai blogai. Bet jeigu žmogus, kuris visiškai neprieina prie kitų žmonių, tai tegu jisai ten būna neskiepytas, tik tiek. Laikytis reikia? Laikytis reikia, aišku. Kaip Vokietijoje būtų, jeigu jūs iš Vokietijos, kaip Vokietijoje būtų žmonės? Šiaip neigiamai vertinu, taip, nes patys pasiskiepėm, tikrai reikia skiepytis ir aš tai sakyčiau, reikia skiepytis ir... O kaip Vokietijai žmonės, ar pareikštų, kad jie, ar taip leistų savo pareikšti, kad nesilaikys įstatymą? Yra visokių, aišku. Yra visokių ir tenai, jo. Vieni nori, kiti nenori, tai skirtis. Protestuoja ir... Tai protestuoti viskas tarkoja, bet ta prasme, kad, bet vis tiek įstatymas yra visiems lygus, man atrodo. Na taip. Ar reikia laikytis įstatymų arba vyriausybės nutarimų, jeigu jie nepatinka? Nereikia. Reikia, galima nesilaikyti? Jo. Aš esu prieš tokį dalyką, kad ką pasaka, aš to nedarysiu, nu, ta prasme, nu tai ką, žinau, pažiūrėjau, kai dėl tų koronos čia visokių nesąmonių, tai tiesiog čia tipo reikia skiepytis ir panašiai, aš tai, pažiūrėjau, nesiskiepysiu, nebūsiu avių banda. O tie 50 arba 60 procentų prasiskiepė jau avių banda, sakote? Jo, taip.